Įveikusi trijų gūnų įtaką, įkūnyta gyva būtybė nustoja patirti kančias susijusias su gimimu, senatve ir mirtimi. Ir jau šiame gyvenime pasiekia nemirtingumą. Įveikusi trijų gūnų įtaką, įkūnyta gyva būtybė nustoja patirti kančias susijusias su gimimu, senatve ir mirtimi. Ir jau šiame gyvenime pasiekia nemirtingumą. Jo dieviškosios malonės Šrilos Prabhupados komentaras. Šis posmas paaiškina, kaip net ir liekant materialiame kūne galima išsiugdyti Krišnos sąmonę ir veikti gūnų įtaką. Sanskrito kalboje dehi reiškia įkūnytas kūne. Tas, kuris įgijo dvasinės žinias, gali išeiti iš gamtos gūnų įtakos, net ir liekant materialiame kūne. Šiame kūne jis gali patirti dvasinės egzistencijos skonį, o palikęs kūną jis neišvengiamai patenka į dvasinę karalystę. Tačiau net ir likdamas materialiame kūne, toks žmogus patiria tikrą dvasinę laimę. Kitaip tariant, atsidavimo tarnystė Krišnos sąmonėje rodo išsivadavimą iš materijos nelaisvės, kas bus aptarta 18 skyriuje. Kai žmogus išsivaduoja iš materialių gūnų kontrolės, jis užsiima atsidavimo tarnystę. Įveikusi trijų gūnų įtaką, įkūnyta gyva būtybė nustoja patirti kančias susijusias su gimimu, senatve ir mirtimi, ir jau šiame gyvenime pasiekia nemirtingumą. Taigi, mes šiame skyriuje aptarėme žinojimo, supratimo svarbą, kurios vadinamos trys gūnos materialios gamtos. Jei prisimenate, gūna reiškia virvė, pagal kurią materiali energija susideda iš trijų komponentų arba trijų savybių. Gėrio savybė, aistros savybė ir nežinojimo savybė. Gūnų funkcijos sąlygoja gyvą būtybę, tačiau jos sąlygoja skirtingai. Sakoma, kad gėrio gūna sąlygoja gyvą būtybę taip, kad priverčia ją pamiršti savo amžiną, palaimingą dvasinę prigimtį. Aistros gūna nutempia gyvą būtybę į kitokią užmarštį. Gyva būtybė pamiršta apie žinojimą. Taigi, pirmiausia, mes pamirštame, kad esame amžinos ir palaimingos sielos, tada pamirštame, kad apskritai egzistuoja žinojimas. Aistros gūnoje žmogus net ir suprasdamas tai, vis tiek atlieka neišmanėliškus veiksmus. Tai reiškia, kad jis neturi žinių, jis pamiršo, kur jis yra, kas jis yra ir kaip turėtų elgtis. Tai aistros gūna, o nežinojimo gūna sąlygoja taip, kad gyva būtybė ne tik pamiršta, bet ir lieka iliuzijoje. Tai yra naujose idėjose apie tai, kas aš esu, kaip turėčiau elgtis, kokia gyvenimo prasmė. Žmogus randasi iliuzijoje, tai jau kaip finalas. Vieną priima už kitą. Aistros gūnoje žmogus dar kažką supranta, tačiau neišmanimo gūnoje jam jau viskas, jis viską laiko kažkuo kitu. Pavyzdžiui, bedevystę kaip religiją, tiesą kaip melą arba atvirkščiai, melą kaip tiesą. Jam jau yra viskas, tai jau nežinojimo gūna. Aistros gūnoje jis dar supranta, kad reikia taip daryti, bet tiesiog jis nesugeba to padaryti. O gėrio gūnoje viskas jam gerai. Vienintelė problema yra ta, kad jis bijo mirties. Su žmogumi viskas gerai. Vienintelis dalykas, kuris teršia laimę, šią materialią laimę, yra tai, kad žmogus pasens, susirgs ir mirs.
jis vis tiek mirs. Ir tai jį teršia. Štai kodėl sakoma, kad tas, kuris suprato, jog gimti, sirgti, senti ir mirti yra blogis, nebejotinai išlieka gerumo gunoje. Žiūrėkite, ten nėra žmonų, nėra nei vaikų, nėra pinigų, nes viso to išmokstama aistros gunoje. Laimė ne piniguose, visi tai supranta, bet be jų negali apsieiti. Tačiau žmogus gerumo gunoje gali apsieiti be viso to ir nekentėti. Bet jis kenčia nuo vienos minties, jog jam teks pasenti. Žinote, senatvėje ligos, visokių ligų bus, tikrai bus, ir žmogus mirs. Viena mintis suteršia visą šią laimę. Taigi, sakoma, kad žmogus turi prisijimti savo amžiną dvasinę palaimingąją prigimtį, tai reiškia išsivaduoti iš gūnų įtakos, kurios apriboja. Kas vyksta? Kodėl gyva būtybė pamiršta viską? Nes ji nori mėgautis materiją. Kai tik ji kuo nors mėgaujasi, ji toj pat pasisavina savo. Mes matome, kai mes ko nors mėgaujamės, mėgautis reiškia kamą. Tai vadinama kama, jusliniai malonumai. Ir kai mes ko nors mėgaujamės, mes prie to prisirišame. Gimsta koncepcija aš ir mano. Aš mėgaujuosi, todėl aš prisirišu. Turbūt kiekvienas yra jautęs prisirišimą prie moteriškės. Kaip jūs manote, kodėl? Iš kur atsiranda prisirišimas? Sakoma, kad yra du keliai. Kada žmogus nesimėgauja objektu, atsiranda pyktis, nepasitenkinimas. O kada mėgaujasi objektu, atsiranda prisirišimas ir godumas. Prisirišimas prie moteriškės reiškia, kad jūs nebegalite be jos apsieiti. O godumas, kada jūs jos pavydite. Kaip sužinoti, kad jūs pastovus mėgaujantysis santykiai su ja? Jūs jos pavydite ir jūs negalite apsieiti be šio objekto moters atžvilgiu. Tai aistros gūna. Kodėl kaip pavyzdį panaudojau aistros gūną? Nes aistros gūnoje pasireiškia stiprus potraukis priešingai lyčiai. Ką reiškia stiprus potraukis? Tai reiškia, kad ši trauka nebeleidžia žmogui galvoti apie nieką kitą. Tai tampa pats svarbiausias dalykas jo gyvenime. Svarbiausių dalykų. Santykiai su moterim. Arba atvirkščiai. Moteriškiai svarbiausia jos gyvenimo dalis yra santykiai su kokiu nors vyriškiu. Tai reiškia, kad jie mėgaujasi vienas kitu ir todėl jie prisiriša vienas prie kito ir pradeda pavydėti vienas kito. Tai aistros gūna. Aistros gūna nutempia žemyn. Kai meilė praeina, jie nebegali suprasti, kodėl vis dar jie kartu. Kodėl? Jie prisirišę. Nebėra romantikos ar kažko panašaus. Jie ginčiasi kiekvieną dieną, barasi, pykstasi, erzinasi, skundžiasi, duria vienas kitam. Senais laikais vienas toks žodis galėjo reikšti išsiskyrimą, bet dabar išsivystė prisirišimas. Tai jau neišmanimo gūna, prisirišimas. Atrodo, kad jie jau nebeįdomus vienas kitam, bet vis tiek gobšus. Gaila atiduoti. Čia mano vyriškis, čia mano senutė. Taip jie vienas kitam geria kraują ir taip toliau. Viskas griūva. Jie sako labai bjaurius žodžius vienas kitam. Žodžiai yra labai galingas semantinis krūvis. Žodžių semantika yra labai stipri. Todėl sakoma, žodis gydo, žodis žeidžia. Jie sako vienas kitam bjaurius dalykus, o paskui nustemba, kad vienas iš jų susirgo. Kažkuriam reikalai klostosi labai blogai. Moteris sako vyrui bjaurius dalykus ir jo gyvenimas griūva nepastebimai. Nei jam, nei jai. Jis sako bjaurius dalykus jai ir net nežino, kad jai nors ir sakome, aš tave myliu, tu man reikalinga, jei į tai neinvestuojama gerumo gūnos, niekas nepalaikoma. Jei į tai investuojama aistros gūna, tai jaudina, o jeigu žodis meilė yra persmelktas nežinojimo,
tai yra vidinės prisirišimo ir gobšumo būsenos, tada ką šis žodis meilė daro? Naikina. Tada jau nebesvarbu, ką jūs sakote, kaip jūs sakote, su kokiu prieskoniu sakote. Konotacija nulems. Ar žodis palaikys, sukurs ar žudys. Net jei jis yra skirtas sukūrimui ar palaikymui, savo vidinę būseną jis sunaikins. Tai aprašoma šaštruose. Semantika, Prabhupada sako, semantinis krūvis eilutėse. Kokį semantinį krūvį jūs ten įdedate, neišmanimą, aistrą ar gerumą? Galima pasakyti, aš tave užmušiu. Jei ten vidinė semantika, gerumo gūnos, tai jūs palaikys. Jeigu tai aistros gūnos, tai jūs sujaudins. Bet jei žodyje užmušiu bus nežinojimo gūna, tai iš tikrųjų jūs užžudys. Štai kodėl sakoma, kad reikia klausytis pažengusių asmenų, net jei jie ir barasi, nes jų semantika skirta teikti gerovę, gero linkintis. Jų semantika linkinti gero. Jis gali tau pasakyti bet ką, užmušiu tave niekšę, bele ką, nors ir su keiksmažodžiais. Bet jūs gyvensite laimingai ir ilgai, būdamas tokio lauko diapazone. Ar jūs suprantate, apie ką aš kalbu? Štai kodėl kai kurie geresni žmonės aprėkia ir keikia ir visiems gerai, ir visi pasveiksta. Aš jums pasakoju apie savo giminaitę, prosenelę, kaip ji visada gydydavo nepadariais žodžiais. Bet joje tiek daug meilės buvo, kad žmonės pasveikdavo. O kitas žmogus kalba tokius mielus, gerus žodžius, bet su tiek daug pavydo, su tiek daug geismo, su tiek daug vidinio nepasitenkinimo ir viskas buvo sunaikinta, sunaikinta ir sunaikinta ir sunaikinta. Štai kodėl sakoma, kad tarp satchų žodžių, tarp jo palaiminimų ir prakeiksmų nėra ko, jokio skirtumo. Galite suprasti, kad nėra jokio skirtumo tarp to, ką sako žmogus, norintis mums paties geriausio. Ar jis mus bara, ar giria, nėra jokio skirtumo. Nes vidinis šių garsų turinys yra pripildytas šios semantinės esmės kokybės. Jis linki mums gero. Kaip Prabhupada sako, jūsų amžinas, gero linkintis. Ir išvadina kiaulės šunys tokie ir tokie, mokslininkai asilai ir panašiai. Štai kodėl Prabhupada sako, niekas negali to daryti, kol nepasiekė šios sąmonės būsenos. Kokios? Užuojautos. Iš užuojautos tėvas lupa vaiką. Iš užuojautos. Prabhupada sako, tarp priešo bausmės ir tėvo bausmės yra didžiulis skirtumas. Net jei tėvas ir baudžia skaudžiau nei priešas. Kodėl? Nes jo bausmė įgauna visiškai kitokią semantinę kokybę. Taigi, žmonės, nesuprasdami gamtos gūnų, nesuprasdami, kodėl kažkas skaito tokias keistas paskaitas arba kalba labai griežtai, tarkime satchų, sakoma, kad brahmano liežuvis kaip kas? Kaip britva, per pjauną, per skrodžią, bet brahmano širdis kaip kas? Kaip sviestas, kaip medus. Štai kodėl brahmanas gali įveikti bet ką, nes visi jo dūriai, visi jo įžeidimai, kurie išoriškai atrodo įžeidžiantis, atnešti gėrį, nes jo širdis nukreipta į gėrį, gerumo gūną, jis gero linkintis, jis geradaris, jis linki gero. Ir jis turi ką? Žinias. Žinojimą. Taigi, žinios nėra forma. Žinios yra kas? Turinys. Štai kodėl Krišna sako, kad neišmanantys žmonės, kartodami išminčių žodžius, liūdi dėl to, kas neverta liūdesio. Jie tai kalba kaip protingi žmonės, cituoja kai kurių išminčių raštus. Bet jų širdys
išniekintos. Sakoma, kšatrijaus liežuvis kaip sviestas, kaip medus, o širdis kaip akmuo. Vaišjos, kokie jo žodžiai? Kaip medus ar kaip britva? Ne, priklausomai nuo situacijos. Tai verslininkai, jei tai pelninga, tada kaip medus, jei tai nepelninga, kaip britva. O kokia jų širdis? Chridaja paša. Ji sukaustyta į geležį, savanaudžiai. Sukaustyta savanaudiška geležimi. O pašudras, pas jos yra ant liežuvio akmuo ir širdis akmuo. Visada. Ir dar špyga kišenėje. Ant liežuvio akmuo ir todėl jiems patinka mėtyti į visus akmenis. Žinote, Biblijoje yra istorija, kaip jie akmenimis svaidosi. Ir todėl atėjo jis ir tarė jiems, tegul meta akmenį tik tais tas, kuris be ko pas be nuodėmės. Va, kur įstabu. O kur nuodėmė? Dariau ar nedariau taip? Kas yra nuodėmė? Veiksmas ar motyvacija, tikslai ir proto būsena. Štai kur šuo pakastas. Todėl ir sakoma, tas, kuris nesuprato materialios gamtos gūnų, jis nieko negalės išlaisvinti ir pats negalės išsilaisvinti. Štai kodėl Krišna pasakė, tas, kuris suprato tai, net žudydamas neužsitraukė savo nuodėmės. Be to Krišna pasakė jiems, žudyk juos, nes taip darydamas tu jiems atnešė tik ką? Gėrį. Taigi, žmogus, kuris nesuprato šių subtilybių, jis negali diskutuoti, kas teisus, o kas kaltas. Niekas negali tai aptarinėti. Išskyrus tuos, kurių akis mato žinojimu, tik jie gali nustatyti. Ar šis žmogus yra žiaurus, ar jis taip visus plaka? Matyt, juos taip stipriai myli. Niekas negali nustatyti, kas to nepatyrė. Todėl mes kreipiamės į save pažinusius asmenis, į išminčius, į žmonės, kurie pažino tas savybės. Kas teisus, kas kaltas, kas mus žeidžia, o kas mus paprasčiausiai gydo keiksmažodžiais. Todėl visi tie piktakalbiai ir saldžiakalbiai, tai ne tai. Svarbu, kas viduje, kokia sudėtis. Ir taip. Žmonės, kurie nesuprato trijų materialios gamtos gūnų prigimties, visada bus sutrikę, nes nežinojimo gūną jos laiko žemesnėje būsenoje. Štai kodėl mes kreipiamės į savo kūną. Todėl mes miegame. Kodėl mes miegame? Kai turime būti budrus. Todėl sakoma, kas kvailių naktis, išminčių diena ir atvirkščiai. Tačiau žmogus gali tam prieštarauti. Galime pastebėti, kad jaučiame tam tikrą nepasitenkinimą. Galime galvoti, ne, taip nėra, aš geras. Tai reiškia egoistinė priklausomybė. Aš geras ir taškas. Tai reiškia, kad mums gėrio gūnos deficitas. Mes negalime matyti teisingai žinojimo šviesoje, savo elgesio, savo trūkumų. Tai reiškia, kad mes naujokai, mes neprogresuojame. Todėl žmonės ateina čia, kažką gėda, kažką bando daryti, bet vis tiek jie nieko taip ir nemato. Todėl nereikia jų klausytis, kuris čia geras, kuris čia blogas, kas čia autoritetas, o kas ne. Jūs to niekada nesiklausykite ir patys nepribėkite, nes tai gali nustatyti tik tie, kurie turi ką? Žinojimą. O žinojimas yra kas? Forma ar turinys? Turinys. Turinys. Kur yra turinio saugykla? Širdyje. Širdyje. Štai kodėl Prabhupada teigia, tiek daug baktų manančių, jog jie turi Krišnos sąmonę ir atsidavusiai jam tarnauja.
Tačiau jie nepriima Krišnos savo širdyje kaip aukščiausiai Dievo asmenį. Todėl jie neragaus atsidavimo tarnystės vaisių. Jie negrįš atgal pas Dievą. O čia kalbama apie grįžimą atgal pas Dievą. Šiame skyriuje aprašomos 3 materialios gamtos gūnos. Todėl mes matome, kad akademinis išsilavinimas vis tiek nepadeda. Žmonės negali gauti Krišnos malonės 10 metų. 10 metų jie negali inicijuotis. O kartais niekas net neturi didelio noro inicijuoti tokio žmogaus. Kodėl? Jis daug ir saldžiai kalba, bet jo širdis nedalyvauja viskame. Visi jo žodžiai tušti. Jis gali gražiai kalbėti tik tam, kad atkreiptų dėmesį į ką? Į save. Kad jis geras, kad jis labai saldus, toks saldainiukas. Nes jam nerūpi žmogus. Tėvas todėl visada baudžia. Matome, kad tėvas baudžia. Činaki panditas, kurį pastoviai citavo Propada, kuris išgirdęs šias citatas iš savo dvasinio mokytojo lūpų ir susidomėjęs Činakio pandito asmenybę, sako, pagalėsi botago, prarasi vaiką. Kaip manote, kas yra mylimas? Todėl sako, viengimis sūnus. Ir viešpats atsiuntė savo viengimį sūnų. Ar brangus sūnus, ar myli savo sūnų? Pažiūrėkite, kaip jį tyčiojasi iš jo ir nukryžiavo. Atrodytų tokia bausmė, bet tarp bausmės ir gailestingumo nėra ko. Skirtumo. Į ką bausmė virto Dievo sūnui? Į gailestingumą. Ir 3 dieną jis vėl prisikėlė. Taigi, tie, kurie atstovauja Dievui ir Dievo atstovai, niekada neturėtų būti vertinami pagal tai, kaip jie kalba, šiurkščiai ar švelniai. Reikia visada atsižvelgti į tai, su kokia nuotaika, kas slypi žodžių viduje. Ir taip, sakoma, kad sadhu pamokslai visada yra labai griežti. Labai griežti ir bekompromisiai. Tai aprašyta visoje vedų literatūroje. Labai griežti ir bekompromisiai. Upanišaduose yra istorija, kurioje pasakojama, kaip pusdieviai atėjo pas Višnų, vedami Brahmos, ir tarė, o viešpatie, duok mums nurodymus. Višnų tarė, taip. Pusdieviai vėl pakartojo, duok mums nurodymus. Aš jau daviau. Ir jie pradėjo apmastyti žodį taip. Višnų paklausė jų, ar supratote mano nurodymą? Pusdieviai atsakė, taip, mes supratome tave. Tu turėjai omenyje, kad mes turime būti abstinentais, tarė jie. Atėjo pas viešpatį Višnų žmonės ir tarė, viešpatie, duok mums nurodymus. Viešpats tarė, taip. Jie pradėjo galvoti, jis paklausė, ar supratote mano nurodymą? Jie atsakė, taip, supratome. Tu mums pasakei, duokite. Teisingai, tarė viešpats. Atėjo pas viešpatį demonai ir tarė, duok mums nurodymus. Jis atsakė, taip. Jie labai ilgai galvojo ir paklausė, ar turėjo omenyje, kad mes turime būti užjaučiantys? Ir viešpats tarė, teisingai jūs supratote. Taigi, 3 kartus viešpats pasakė taip. Ir 3 kartus sušuko, dalinkitės, nusiraminkite ir užjauskite. Bhagavad Gitoje Krišnas sako, 3 vartai veda į pragarą. Ada reiškia pragaras, žemyn, į degradaciją.
gobšumas, pyktis ir geismas. Pusdieviams jis pasakė, prašau, numalšinkite savo geismą, nesimėgaukite, susilaikykite. Žmonėms pasakė, dalinkitės, nebūkite skūpus. O demonams pasakė, užjauskite, nepykite. Todėl sakoma, kad protingas žmogus visada stengiasi išvengti šių 3 požeminio pasaulio vartų. Kas sąlygoja gyvą būtybę ir tempia ją žemyn? Gerumo gūna ją sąlygoja. Aistros gūna ją tempia žemyn, o nežinojimo gūno nepaleidžia, užlaiko. Kas nutinka? Godumas, pyktis, geismas? Dalintis, tenkinti ir tarnauti. Taip šios savybės virsta į vergiją. Noras dalintis virsta į norą imti. Todėl visi nori iš Dievo ką nors imti. Ne duoti, o imti. O kai jis jiems tai duoda, jie jam procentuką atseikėja. Labai stebina. Jie Dievui moka procentus. Kai kas 10, kai kas 50. O Bali Maharadžas Atmani Vedanam viską atidavė, nors jis buvo demonas. Taigi, kiekvienas nesuprantantis šių gūnų vidinio turinio, kas yra savybė ir kaip jos pasireiškia mumyse, tas visada yra sutrikęs ir negali tobulėti dvasinėme gyvenime, kad ir kaip gražiai jis kalbėtų, net jei jis taps mokslų daktaru, korespondentų narys, akademikas, jis nesupras. Kodėl? Nes visada jų kūryba nukreipta į ką? Sunaikinimui. Pažiūrėkite, kiek pas mus mokslo kandidatų. Ką visi tie mokslininkai padarė su pasauliu. Kaip jūs manote, kas viską sunaikino, viską sušiko, viską sugadino pasaulyje? Kaip jūs manote, paprasti žmonės? Neabejotinai mokslininkai. Jie viską sunaikino. Moralę, etiką, ekologiją, dvasinį gyvenimą. Viskas buvo sunaikinta ir toliau siekiama. Kas viso to siekia? Visa jų kūryba nukreipta į ką? Į sunaikinimą. Bet kaip jie protingai kalba? Kaip sumaniai? Kiek jų žodžiuose tyro gerumo? Pagal formą, ojojoj. O turinio prasme? Neišmanime. Visas jų turinys nežinojime. Jie ne pasaulio labui veikia. Jie apsimeta, kad elgiasi gėrio labui. Jie netgi kartais patys galvoja, kad veikia gėrio labui. Bet jie veikia tik tam, kad sunaikintų. Sunaikinimui. Taigi, suprasti, kas yra akademinis išsilavinimas ir kas yra dvasinis išsilavinimas, gali tik žmogus suprasdamas šiuos dalykus. Kaip tai suprasti? Krišna sako, tau reikia būti arti dvasinio mokytojo. Ką reiškia būti arti? Tai nėra fizinis artumas, o koks? Tu turi priartėti prie jo nurodymų, per nurodymus. Taigi, mūsų sampradaja vadinasi Vani sampradaja. Mums sako taip ir mes priimame autoritetą, suprasdami, ką jis turėjo omenyje, ties kuom mums reikia padirbėti. Yra nuostabi istorija. Buvo vienas karalius ir jis turėjo vizirį.
Ir šis karalius buvo antiek karingas. Jis buvo drąsus, kilnus, tikras kšatrijus, labai religingas. Ir jis apsupo save ministrais, kurie visi buvo gabūs ir talentingi žmonės. Jis skaitė, kad tik gabus ir labai talentingas asmuo gali teisingai spręsti tokius klausimus. Apdovanota talentų asmenybė. Jis turėjo ministrą vardu Tensenas, o karaliaus vardas buvo Akbaras. Girdėjote? Akbaras turėjo 9 ministrus. Jis juos vadino 9 deimantai. Visi jie buvo genijai ir talentai vienaip ar kitaip. Be genialumo jie turėjo įvairiapusiškų talentų. Ir Tensenas puikiai grojo muzikos instrumentais. Tiesiog nuostabiai grojo. Yra toks instrumentas, kuris vadinasi sitara. Žinote, kad žodis gita reiškia giesmė, ra – saulė, gitara – Bhagavad Gita, o gitara – saulės giesmė. Saulė turi 7 arklius, kurie atstovauja 7 energijoms tipams. Ir pirmoje Šrimad Bhagavat giesmėje aprašoma, kad 7 arkliai ir 7 gitaros stygos simbolizuoja natas, 7 natas. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Ir šios 7 natos skelbia Bhagavad Gita. Giesmę dainuoja Dievas, kurią jis dainavo Saulės dievui. Tai vadinasi gitara. Ir yra muzikos instrumentas sitara. Sita, žinote kas yra? Lakšmi. Klestėjimo deivė, sitara. Ir Tensenas labai gerai grojo sitarą. Kartą imperatorius Akbaras kalbėjosi su mistiku Jogu Indijoje. Ir Jogas jam tarė: ar žinai, karaliau, kad viskas gyvenime valdoma išaukštintomis asmenybėmis? Jis atsakė: taip, aš žinau, kad viską valdo išaukštintos asmenybės. Jogas sako: tai kad aš ne apie tave. Akbaras buvo labai protingas. Pagalvojo: nu jo, čia aš biškį nuklydau. Atsiprašau, pasikaršiavau, buvau neteisus. Akbaras sako: ką turiu omenyje? Išminčius netrikdęs jo paklausė: ar žinai, kad jei didi asmenybė pradės groti sitarą, tiesiog jei šalia jo padėsi kitą sitarą, ji pradės groti tą patį, ką groja didi asmenybė. Pati, be prisilietimo, visos stygos virpės ir jie atkartos melodiją, kurią groja didi asmenybė. Negyvas instrumentas be jokios įtakos užgros, nes kitų instrumentų groja didi asmenybė. Ir jis pridūrė: tai jogiškas faktas. O Akbaras tikrai norėjo suprasti gyvenimą. Jis karys, jis visada nori išsiaiškinti, kokia gyvenimo esmė, kodėl jis drąsus, kodėl jis viską gali. Todėl kariai kšatrijai visada nori išsiaiškinti tiesą. Štai kodėl jie buvo tokie smalsūs. Eina sau, ar tikrai tiesa? Negali būti. Reikia sužinoti, kaip tai veikia. Ir jis nedelsiant pašaukė Tenseną, nes Tensenas mokėjo groti sitarą ir jis buvo didi geniali asmenybė. Akbaras pakvietė jį ir tarną. Tarnui liepė: atnešk man dar vieną sitarą. Atnešė ir padėjo sitarą. Ir tarė Tensenui: nagi grok. Kur tavo sitara? Taigi čia guli. Ne, ji mano. Nagi grok. Tensenas atsisėdo ir pradėjo kažką groti. Šiame pasaulyje gerai gyvena Meikė Pūkatukas, kažkas tokio. Bet sitara tylėjo.
Akbaras suraukė antakius ir tarė: žinai, aš visada tave laikiau didžią asmenybę. Tensenas sako: na čia jūsų reikalas. Karalius sako: ir kaip aš save apsupau tokiais kvailiais. Tensenas: kodėl, valdove, ką aš padariau ne taip? Ar tu žinai, kad kai didė asmenybė groja sitarą ir jei šalia yra kita sitara, ji pradeda groti tą patį? Tensenas sako: žinoma, žinau, bet čia jūs mane laikote didžią asmenybę, o aš tai nesu didė asmenybė. Bet mano dvasinis mokytojas, jis didė asmenybė. Akbaras sako: nedelsiant pakvieskite jį į rūmus. Noriu įsitikinti, kad jis yra didė asmenybė, nes jei didė asmenybė užgros sitarą ir kita sitara užgros tą patį, ką groja didė asmenybė. Na, suprantate, jis toks žmogus. Matote, aš groju sitarą, kad jūs pradžiuginčiau, nes kai jūs esate laimingas, aš gaunu moterų. Jūs man duodate daug moterų, daug pinigų, daug šlovės, jūs man tai duodate, todėl aš ir groju. Jūs suprantate? O didžiosios asmenybės groja dieviškai įkvėptos. Yra įkvėpimas groja, nėra įkvėpimo negroja. Jie negros dėl pinigų, dėl garbės, dėl valdžios, dėl moterų. Tik tada, kai yra dieviškai įkvėpti. Todėl net jei jį ir pakviesite čia, jei jis nebus dieviškai įkvėptas, jis visai negros, net jei nužudysite. Akbaras buvo labai protingas žmogus. Jis tarė: tada patys eikime pas jį. Tensenas sužinojo, kur dabar yra jo guru, ir jie atvyko į mažą kaimą. Jis gyveno pakraštyje, trobelėje. Jie pradėjo klausinėti: ar pažįstate mano guru? O, tai tokia didė asmenybė. O, mes kiekvieną rytą verkiame. Kodėl? Mes verkiame, nes mes bedieviai. Nes rytais nuo 3 iki 4 ryto jis groja sitara viešpačiui. Tikrai teisingai jis buvo pavadintas Haridasas. Akbaras sako: noriu jo paklausyti. Jie pasiėmė sitarą su savimi ir kad jis jų nepamatytų, nes kitaip nedainuotų. Jie tyliai pastatė maždaug už 20 metrų sitarą ir pasislėpė krūmuose nakčiai ir pradėjo laukti. Ir jie, kaip pažangiausi žmonės, naktį nemiegos nuo 3 iki 4. Kas išminčių diena, durniui visada naktis. Ir jie tuo laiku stojo laukti. Laukė visą naktį, iki 3 kaip sargybiniai. O po 3 atėjo Gūna gimtoji. Neįdomi visai. Iki 3 Tamas. O Tensenas buvo gerumo Gūnoje. Jis kaip tik priešingai iki 3 jis snudriavo. Karalius dar pagalvojo, nusispjovęs: silpnakinkis. Ir karalius iki 3 gudravo, o Tensenas iki 3 snudriavo. Ir kai atėjo 3 valanda, Tensenas atbudo, o karalius snaudžia. Ir tada Maharadžas pradėjo groti sitara. Ir stebuklas. Akbaras pradėjo žiūrėti sitarą, kurią jie buvo padėję. Sitaros stygos judėjo ir sitara viską kartojo, ką grojo jo guru Haridasas. Ir jis uždainavo. Ir staiga išgirdo, sitara taip pat uždainavo. Akbaras apstulbęs. Jis prisiminė Dievą, prisiminė viską, prisiminė visus savo prisirišimus, kaip jis laiko save didžiu Indijos imperatoriumi, kaip jis laiko save reformatoriumi, kaip jis linksminosi. Ir jis pravirko, lygiai taip pat ir Tensenas verkė ir galvojo: o Dieve mano, kada aš pagaliau nustosiu groti už pinigus?
Ir jis taip pat verkė. Jiems buvo taip gėda. Ir kada dainavimas baigėsi, jie patyliukais pasiėmė sitarą, kad guru jų nepamatytų, ir išėjo. Kai jie ėjo atgal, Akbaras tarė: tu nenaudinga asmenybė. Kiek kartų tu grojai, aš niekada nejaučiau to, ką jaučiu dabar, klausydamas tavo guru ir iš šio sitaro, kuris dainavo tą patį neliesdamas. Jis tarė: aš tave paleidžiu, Tensenai, eik ir būk šalia savo guru, nes didė asmenybė gali pažadinti dieviškumą net mirusiame. Miręs objektas pradeda dainuoti ir groti, būdamas arti didžiosios asmenybės. Taigi, Krišna sako Ardžunai: priimk didžiąją asmenybę. Tu toks bukas, tiesiog tapk instrumentu jo rankose. Ir netgi tas, kuris bus šalia bukos asmenybės, kuris tai yra instrumentas didžiosios asmenybės rankose, jis taip pat užgros ir uždainuos. Ir tas bukas, kuris bus šalia to, kuris taip pat yra bukas, bet instrumentas didžiosios asmenybės rankų, užgros ir šitas numirėlis ir uždainuos. Ir tas, ir kitas, ir kitas, ir kitas, ir kitas. Dasa, dasa, anudasa. Tas, kuris nesuprato materialios gamtos gūnų įtakos, kuris bando groti ir dainuoti dėl turtų ir šlovės, dėl moterų, dainuodamas pasaulietinėje poezijoje, dėl valdžios, jis visada, sakoma, bus vienišas. Nes vienatvė yra savanaudiškumo pasekmė. Vienatvė ateina pas tą, kuris veikia vien dėl materialios naudos. Net jei groja ir dainuoja 7 stygas ir natas Bhagavad Gytos, jis visada lieka vienas, nes jo širdis sugniuždyta materialių pažadų. Taigi, suprasti 3 materialios gamtos gūnų veiklą yra labai sunku. Krišna sako: kur aš, ten moralė. Kur Ardžuna su Krišna, Sandžaja tai aiškina Dritaraštrai. Ten pergalė, ten moralė. Labai sunku suprasti, įmatyti, kur Krišna, kur Ardžuna. Žmonės esantis gūnuose negali suprasti, ką tai reiškia. Kur yra Krišna su Ardžuna, ten yra pergalė, ten yra moralė. Kur pergalė? Ten, kur moralė. Tačiau žmonės prisirišę prie kūniškos gyvenimo sampratos, būdami šiuose gūnuose, negali suprasti, kas laimėjo, kas pralaimėjo. Yra istorija apie Indijos imperatorių. Jo vardas buvo Paras. Para, jūs žinote, ką tai reiškia. Transcendentinis. Ašaha, tai reiškia, kad jis buvo transcendentinis viduje. Transcendentinis iš vidaus. Paras, jo vardas buvo. Ir šis karalius laimėjo daug pergalių. Labai daug pergalių. Jis valdė vieną provinciją, kuri buvo pasienio provincija. Žinote, anksčiau buvo pasienio sargybiniai kazokai. Girdėjote apie tai? Kad visi kazokai saugoja sienas Arijų imperiją nuo kitų kultūrų įsiveržimo. Būtent arijų kultūra, ne tautą, ne rasę, o tam tikrą kultūrą. Tai buvo karas tarp 2 kultūrų. Ir kazokai saugojo šią kultūrą, arijų kultūrą. Štai kodėl jie buvo orda. Kaip ir čia dabar visokių yra. Ustorda ir taip toliau. Visokiausių pilna jūra. Stanai. Jie buvo stanai.
Jei pažiūrėsite Bhagavatam, pamatysite, kad tos vietos, šventos vietos, daugelis vadinamos stanai. Laikinas, mobilus, vadinamas stanas. Kodėl Uzbekistan, Kazachstan? Kazachstanas yra kazokų gyvenvietė. Tai buvo kazokai ir nesvarbu, kokios tautybės yra žmogus. Uzbekistan, Uzbaka. Sanskrito kalba reiškia nužudęs demoną Bakų. Bakasūra. Šis kaimas pavadintas jo vardu. Ten gyveno kariai. Jei suprasite, kas yra Bakasūra, tai šie individai taip pat savyje nužudė Bakasūrą, sunaikindami, nužudydami savyje šį demoną. Nes visi demonai yra tam tikrų neigiamų savybių personifikacija. Neigiamų savybių. Ir vienas karalius, Mlečka, užpuolė Indiją. Tai buvo Aleksandras, didysis makedonietis. Jis puolė šios pasienio gyventojus. Ir šis Parasas buvo antiek galingas savo dvasinėmis savybėmis, kad turėjo labai didelę įtaką žmonėms. Ir visi kareiviai jį labai mylėjo. O Aleksandro bijojo. O Parasą jie labai mylėjo. Ir kai prasidėjo mūšis, Parasas labai greitai juos išdaužė. Aleksandro armija buvo nugalėta ir Aleksandras atsitraukė. Bandė antrą kartą. Ir antrą kartą jį nugalėjo. Trečią kartą bandė ir trečią kartą pralaimėjo. Aleksandras, jis buvo gudrus, labai gudrus. Gudrus reiškia beprincipinis. Ir jis pradėjo galvoti, kaip taip gali būti. Jis buvo labai galingas ir pagalvojo, reikia jį sugauti. Nes arijai, jie visi pakvaišę vedų religijos įstatymams. Tuoj mes jį sugausime. Žinote, kartais rusai daro tą patį. Taip naikina musulmonus. Kada jie meldžiasi, tada juos puola, nes tuo metu karas ne karas. Kai kurie meldžiasi, suprantate, ir tuo metu jie puola, pasinaudodami jų religingumo silpnumu. Kai kurie tikinti žmonės negali sau leisti taip elgtis tuo metu. Ir šis didysis Aleksandras taip pat pradėjo taip manyti. Žinau, kad arija yra labai prisirišę prie vedų principų. Jis padėjo gilintis į vedas ir galiausiai vedose rado, kad po 2 dienų bus purnima. Ne gaura purnima, o purnima. Bus šventė. Šventė vadinama sesers ir brolio diena. Tai reiškia, kad bet kuris vyras ir bet kuri moteris tą naktį gali išsirinkti bet kokį vyrą ir užrišti jam ant rankos raudoną siūlą, virvelę ir jam pasakyti, būk mano brolis. Ir ji turi duoti jam priesaiką. Jei sutiksi būti mano broliu, aš visą gyvenimą melsiuosi už tavo išgelbėjimą, kiekvieną dieną. O vyras turi duoti priesaiką, kad visada ją gins. Ir Aleksandras pagalvojo, opa, Parasas labai religingas ir aš jaučiu, kad visa jo stiprybė yra jo tikėjimas Dievu. Jis niekada nepažeis, nes tai religiniai dalykai. Aleksandras turėjo labai gražią meilužę, vieną gražiausių moterų. Tuo metu, kas ten tokia buvo, nebepamenu. Kleopatra? Nebuvo dar jos? O kas buvo? Kas buvo su Makedonu? Ai, vienžuo nepamenu, kas ten buvo, trumpai tariant, Suomė, Sofinskaja, ją ten atsiuntė. Na, nežinau, ar ji. Tai nėra taip svarbu, aš jos paso nemačiau. Esmė, į esmę žiūrėkite, nereikia įgūnas į detalės taip susitelkti. Principas yra svarbus. Tas, kuris galvoja apie detalės, iš karto praranda principą. Prisiminkite tai. Ant ko laikosi vedų koncepcijos pagrindas. Tas, kuris kreipia dėmesį į detalės, niekada nepataikys į principą, kaip lankas.
Atsimenate, aš jums pasakojau apie paukščio galvą. Joje yra daug detalių. Kas pataikys į paukščio galvą, tas, kuris absoliučiai nekreipia dėmesį į detalės. Jums reikia tai suprasti, todėl tai nėra taip svarbu. Trumpai tariant, buvo viena moteriškė, kad jums būtų lengviau. Ji buvo akinančiai graži. Ji buvo mis Graikija. Mis ten... Ai, taip, ten. Jos grožio šlovė pasiekė net iki ten. Hindustan. Ir hinduistai apie tai girdėjo. O, ten kokia graži tetulė gyvena. Ai, oi, ir jis ją ten pasiuntė. Ir jie atvyko. O visos kšatrijų moterys yra kilmingos. Ten buvo ir karalius Paras. Ir kai tik jį įėjo, viskas suspindėjo. Jį papuošė rūmus. Ir jis ją pamatęs, išsižiojo. Ir pagalvojo savo, opa, aš papuoliau. Bet jis viduje buvo teisingas. Ir jis pagalvojo, nu nieko savo, ojojoj. Nu ir Maja Džalė, nieko savo duoda. Greitai permeta galvoje, ko aš čia dabar užsinorėjau. Nes kada norisi, materiali energija aprūpina. Nes mano troškimai visada buvo susiję su Krišnos troškimais. Todėl Krišna juos išpildo. Matyt, mano širdyje yra kažkokių troškimų. Jis buvo labai protingas. Jis iš karto peržvelgė mintise viską, ko jam reikėjo. Ir tarė, oi gražulėlė, o mano akių šviesa. O, taip sakant, pusmėnulio sindrome, skruosto apgamėlė, o akių meilė. Ši moteriškė varė mane iš proto. Ko tik panorėsi. Jis sako, ranką duok. Prašom. Jis švyst raudoną virvelę, užrišo mazgelį ir suveržė. Jis sako, kodėl? Už ką? Jis sako, būsi mano braliuks. Jis sako, gerai. Jis sako, aš melsiuosi už tave kiekvieną dieną. Alachui. O jis sako, gerai, aš tave ginsiu ir viskas. Jie išsiskyrė. Tai buvo tokia gudrybė. Ir kai atėjo su dažų teptuku pas Aleksandrą Sergejevičių, ir jis tuoj pat uždainavo, aš jūs myliu, ar mylėjau, kažkas tokio panašaus. Ir tada jis puolė vėl. Kai prasidėjo mūšis, Paraso armija sutriuškino Aleksandro armiją. Bet Aleksandras iš tikrųjų buvo labai didis karys. Labai didis. Ir jis vienas pradėjo važinėtis vežimu pirmyn atgal. Šaudė iš lango, kardu musikavo. Jūs žinote, kad vienas Maharadha daro įtaką visai įvykių eigai. Kai pas mus šudros sako, kad vienas karys lauke ne karys, tik du? Ne, vedo koncepcija sako kitaip. Kaip tik vienas karys yra labai svarbus, kuris gali sunaikinti visą armiją, netgi 10 armijų. Vienas. Todėl sakoma, kad Bhishma Deva galėjo juos sunaikinti Kurukšetroje. Ir tuos ir kitus. Ir likti gyventi labai laimingai ir linksmai. Nes jis buvo labiausiai patenkintas. Jis galėjo sutraiškyti ir tuos ir kitus. Vienas. Jis buvo galingasis Bhishma Deva. Įsivaizduojate? Vat jums ir vienas karys lauke. O Aleksandras, jis taip pat buvo labai didis karys. Ir jis pradėjo daryti įtaką įvykių eigai. Karalius taip pat turėjo įvairių sitkų. Jūs nemanykite, kad Mlečkos neturi sitkų. Tuo metu visi tie burtininkai ten dainavo. Žvaigždeles paišė, kaktomis daužėsi. Ten taip pat buvo savi kunigai ir taip toliau. Esmė kame, kad jie susitiko mūšyje su Parasu, Aleksandras.
Maharadžas sėdėjo ant karo dramblio. Jis turėjo karo dramblį ir labai gerai įvaldęs jį. Dramblys ne tik atmušdavo, jis dar ir trypti mokėjo. Trumpai tariant, jie kovojo. Jie kovojo ir Aleksandras iššoko iš vežimo. Tas nulipo nuo dramblio ir jie pradėjo su kardais, ten nančiakai ir visokiausiais ginklais. Jie kovojo ir žinoma, Parasas jį labai lengvai nugalėjo. Ir Aleksandras parkrito. O dramblys buvo ištikimas savo šeimininkui, pribėgo. Tarsi atsistojo, kad sutryptų Aleksandrą Makedonietį. Ir tą akimirką Parasas rankoje laikė kardą, o kitoje rankoje lanką. Ir jam tereikėjo duoti ženklą drambliui. Žinote, yra tokie judesiai kaip cirkuose. Tai dresiruotas dramblys. Ir tai reikėjo atlikti tokį judesį, nes dramblys jau buvo pasiruošęs. Jis netrypė be komandos. Jis buvo pasiruošęs ir laukė šeimininko signalo. Jis turi pakelti lanką ar kažką panašaus. Ir jis jau kėlė lanką ir pamatė raudoną virvelę. Tada visi žinojo, kad ši moteris labai stipriai myli Aleksandrą. O jis davęs jai žodį, kad jie saugos. Jis pagalvojo apie ją. Aš sulaužysiu duotą žodį. Jei jį dabar nužudysiu, ji bus nelaiminga. Kaip aš galiu ją apsaugoti? Galiu ją apsaugoti, palikdamas jos iliuzijos šaltinį. Jis nuleido lanką, dramblys atsistojo į normalią padėtį ir jo pasigailėjo. Jis pasigailėjo Aleksandro. Kai dramblys su karaliumi nuėjo, Aleksandras šovė į dramblį ir sužeidė dramblį. Paskiau jis šovė į nugarą Maharadžui, kuris iš kilnumo apsisuko, šovė į nugarą ir sužeidė jį ir paėmė į nelaisvę. Ta akimirka Aleksandro armija buvo įkvėpta, o kita demoralizavosi ir Aleksandras juos nugalėjo. Kai Maharadžas buvo nelaisvėje, sukaustytas grandinėmis, Aleksandras priėjo prie jo ir paklausė: kaip tu norėtum, kad su tavimi būtų elgiamasi? Parasas atsakė: kaip tik norite, nes aš visada lieku tas, kuo esu iš tikrųjų. Aš imperatorius Paras. Aleksandras rašė savo užrašuose, kad niekada gyvenime nesutikau tokio žmogaus, tokio verto žmogaus, kad net grandinėse, nelaisvėje, jis atrodė kaip imperatorius, didžiulės imperijos imperatorius. Kariai rodė jam pagarbą. Net patys Aleksandro kariai kažkodėl negalėjo to suprasti. Jie rodė jam daug daugiau pagarbos nei pačiam Aleksandrui. Aleksandras, matydamas šį žmogų, juto virpulį, jis buvo labai sužavėtas. Aleksandras priėjo prie jo kalėjime ir paklausė: kodėl manęs nenužudėjai? Jei būtų mane nužudęs, būtų viskas pasibaigę. Būtų užtekę nužudyti mane vieną, kad graikų armija atsitrauktų ir jie daugiau niekada niekam nebūtų trukdę. Aš visus juos įkvėpiau, aš esu įkvėpimo šaltinis. Būtų užtekę nužudyti mane vieną ir jūs nebeturėtumėte jokių problemų. Ir tada imperatorius parodė jam ranką su raudonuoju mazgeliu ir pasakė: žinojau, kad tu tai padarėjai. Tu norėjai pergalės, bet kokia kaina. Ir jis pasakė: ten, kur Krišna su Ardžuna, ten yra pergalė, yra moralė. Todėl laimi ne tas, kuris laimi išoriškai, o tas, kuris įrodo moralumą. Tu dar net nežinai, kad tu
gėdingai pralaimėjai. Taigi, gūnas neleidžia žmogui elgtis teisingai, būti moraliam. Gūnas painioja žmogaus protą, tokių sloguoklių pilna aplink, kurie paprasčiausiai žudo, prievartauja, 2 prieš 1 puola ir panašiai. Kadangi nėra moralės. Šie žmonės nori bet kokią kainą viską užvaldyti, bet kokią kainą. Šaudo į nugarą iš už kampo ar dar kaip nors, nes nėra moralės. Ir todėl nežinojimo gūną visiškai prarijo žmonės. Visiškai. Jie yra nežinojime, nei išmanime. Be žinių tai reiškia nežino. Prabhupada dažnai kalba apie Kristaus žodžius. Atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Jie tiesiog nežino, todėl jie visada pralaimi. Kiekvieną kartą mes matome, kaip pergalė tampa dideliu pralaimėjimu. Matėte pergalę prieš Vokietiją gegužės 9 dieną. Kas laimėjo? Sunku pasakyti, kas laimėjo. Ant vienos humanitarinės pagalbos dėžutės iš vakarų Berlyno buvo parašyta: nugalėjo Vokietija dėl pergalingos Rusijos. Humanitarinė pagalba. Nugalėjo Vokietija dėl pergalingos Rusijos. Istorijoje yra aprašymas apie Pirų karalių. Galbūt kas nors žino, todėl ir vadinama Pirovo pergalė. Kas per Pirovo pergalę? Norėdamas laimėti, jis kare sunaikino visą savo tautą, o kai laimėjo, neliko ką valdyti. Jis pralaimėjo, tiesą sakant. Tai buvo didžiulė gėdinga situacija. Štai kodėl vadina Pirovo pergalę. Taigi, materialios gamtos jėgos daro įtaką mūsų kokybei ir moraliai, daro įtaką mūsų sąmoniai ir viskam. Kodėl? Nes mes nežinome ir nepastebime jų įtakos. Todėl šastruose aprašoma, kaip mes turime elgtis ir mes susidurime su prieštaravimu. Kodėl? Nes juose sakoma, kad žmogus, bent jau esantis gerumo gūnoje, turėtų elgtis taip. Arba tas, kuris nirgūnoje yra neveikiamas gūnų įtakos. Todėl mums neįmanoma suprasti šių didžių asmenybių. Kodėl jie taip drąsiai kovojo pagal taisyklės. Kodėl jie galėjo mirti oriai. Mes negalime suprasti. Nes mus veikia materialios gamtos gūnos, įtakoja mus. Kodėl jie nebuvo po kabluku. Ir tuo pačiu moterys jais taip džiaugiasi ir jos mylėjo. Nes šiose asmenybėse reiškiasi Krišnos savybės. Štai kodėl vyrai buvo taip mylimi. Štai kodėl jie buvo vadinami Naranarainomis. Nes šiuose individuose reiškiasi Krišnos prigimtis. Todėl natūralu, kad moteris pamirždavo dėl tokių asmenybių. Juose reiškiasi išmintis ir religingumas. Kodėl moteris buvo tokios skaisčios, ištikimos? Todėl, kad vyrai buvo to verti. Moteris net tokių minčių neturėjo. Iškeisti tokį vyrą į kitą. Šalia jos buvo didis herojus. Todėl sakoma, kad skaistybė tapo natūralia moters prigimtimi, kai šalia buvo toks vertas žmogus, kuris niekada nenusižengtų principams, religijos, dorovės. Gopės paklausė Satya Durgitos. Tu laiminga? Ji pasakė, o jūs ten pažiūrėkite. Gopės pasisuko ir pamatė viešpatį Šyvą. Jos žiūrėjo į jį ir kalbėjosi. Taigi čia Šyva. Dabar mes suprantame, kad tu laiminga. Kodėl Šyva suteikia laimę? Nes jis baktas, jis instrumentas. Štai kodėl viskas aidėjo laimę šalia viešpaties Šyvos. Šyva reiškia,
Kas žino? Palankus. Šiva reiškia palankus. Viskas, kas ateina iš jo, yra palanku. Štai kodėl vaišnavų baktos garbina viešpatį Šivą. Nors jis yra atsakingas už nežinojimo gūną. Jis spinduliuoja Abhipūtą, bet Kunti sako, duok man problemų, tegul problemos mane nugali. Kas numovė Sari Draupadijai? Kiti kėlė problemas. Kas Kunti kėlė problemas? Tai vadinama Abhipūta. Ir ji pati prašo problemų Abhipūtos su didelė pagarba, nes viskas eina tik į gėrį, Šivą. Štai kodėl vaišnavai taip pat garbina Šivą. Jie sako, Om Šivaja Nama. Mes taip pat lenkiamės viešpačiui Šivai. Šrimad Bhagavatam viešpatis Šivos šlovė yra ta, kad viešpats Šiva yra šlovinamas, nes jis yra dvasinis mokytojas visų gyvų būtybių. Niekas nėra lygus ir niekas negali pranokti Šivos. Jis vienas geriausias, visas gyvas būtybės kartu paėmus. Tai nuostabu. Ir jis yra dvasinis mokytojas kiekvieno. Ir didžiausias vaišnavas kūrinyjoje. Jis didžiausias vaišnavas kūrinyjoje. Štai kodėl jis turi netgi savo sampradają. Vadinasi Rudra sampradaja arba Šiva sampradaja. Bet kas toks gali įmatyti šį vidinį turinį? Tik žinių apšviesti žmonės. Tik žinių apšviesti žmonės gali matyti teisingą gyvų būtybių padėtį. Tai, kad jie kelia trikdymą, atneša tik ką? Gėrį, Šivą, gerovė, gėrio nešėjas, palankus, bet niekas negali to pamatyti. Taigi, yra materialios gamtos gūnos, kurios uždengia daiktų prigimtį. Ir todėl sakoma, kad žmogus nesugeba suvokti tikrosios daiktų prigimties, jei jis randasi nežinojime. Kas yra nežinojimas? Kas žino? Netikras ego. Netikras ego veikia aistros gūną, tai materialus intelektas. O per materialų intelektą veikia gėrio gūną. Tai yra protą. Protas yra gėrio gūnoje. Intelektas randasi aistros gūnoje. Ir juos abu, intelektą ir protą, kokia gūna kontroliuoja? Nežinojimo, kuri įsikūnijusi kaip netikras ego, ahankara. Štai kodėl visi šventi planetos raštai kalba apie paklusnumą. Ką reiškia paklusnumas? Aš neturiu vadovautis melagingų egoizmų. Turiu rasti mokytoją, kuris nesivadovauja egoizmu. Jis instrumentas didžiosios asmenybės. Kas yra pati didžiausia asmenybė? Krišna. Todėl paramparoje jis stovi pirmas, o visi kiti tampa kaip sitara, kaip instrumentai. Štai kodėl jie skamba. Jis pradeda skambėti ir visi pradeda skambėti. Visiems nekvalifikuotiems žmonėms tereikia paprasčiausiai paklusti. Jiems tereikia paprasčiausiai paklusti. Ir graži muzika sklinda iš jų. Žmonės prisimena Dievą, klausydamiesi jų. Tiesiog klausydamiesi sitaros, kuri net nėra jų rankose, o tiesiog būdami šalia. Žmogaus širdis pradeda mąstyti. Taigi, materialios gamtos gūnos sąlygoja gyvąją būtybę. Ir čia Krišna sako, kad žmogus gali net ir šiame kūne, šiame gyvenime išvengti materialios gamtos gūnų įtakos. Jis neturi groti ir dainuoti. Dėl ko?
dėl turtų, juslinių malonumų, šlovės ir valdžios. Tas, kuris to siekia, tas visada lieka vienišas. Visada lieka vienišas. Turiu čia eilutę, kurią jums perskaitysiu. Prisimenate? Viešpats šaitanė sako, žemiau gulinčio šiaudo ant kelio, kantresnis už medį, be noro garbės sau ir su noru visada rodyti pagarbą kitiems. Bijok, draugė, prieš kitus žmonės savo pranašumo, net jei tai tavo protas ir kilnumas. Bijok šlovės, amžino gudraus nuodo. Jei tave nuo kitų žmonių skiria, šlovė. Šlovėje nėra pagirimai ir himnai. Tavo meilė žmonėms, kas tapo abipusė. Net jei esi lyderis kiekvienuose namuose, kuriuos sutinkate, būk lygus tarp lygių. Tačiau kartais taip nutinka, kad išaukštinimas iš kitų jūs atstumia. Tai pavojingiau, jei taip galvojate apie laimę. Šlovės vienatvė, valdžios vienatvė. Hare Krishna. Prašau, galbūt turite klausimų. Įveikusi 3 gūnų įtaką, įkūnyta gyva būtybė nustoja patirti kančias susijusias su gimimu, senatvė ir mirtimi. Ir jau šiame gyvenime pasiekia nemirtingumą. Prašau, klausimai. Neaukokite dėl šlovės, neplatinkite knygų dėl šlovės, dėl galios ar ko nors materialaus. Nedarykite taip. Kitaip jūsų laukia vienatvė. Kodėl žmonės visada sako su Dievu? Tai reiškia ne vienatvėje, nes visa kita yra veidmainystė ir apgaulė. Visa ta draugystė, meilė, ne su žmonėmis. Galiu papasakoti istoriją. Vienas karalius važiavo keliu ir mato 2 vargšai sėdi. Ir vienas iš jų rėkia, pasikliauju karaliumi. Ir karalius pagalvojo, taip. O kitas sako, nepasikliauk karaliumi, reikia pasikliauti Dievu. Ir jis buvo šio dialogo liudininkas. Ir jis pagalvojo apie tą kitą. Pažvelkime dabar į Dievą. Ir davė auksinę monetą, kuris pasikliovė karaliumi. O, apsidžiaugė ir nubėgo. Karalius tik pažiūrėjo, o tas pasikliaujantis Dievu, jis pažvelgė į karalių. Karalius sako, nenori nieko paprašyti. Vargšas tarė, Dievas duos. Karalius nusišypsojo, atsisėdo ir nuvažiavo. Kitą kartą, grįžtant, vėl karalius pravažiavo tuo pačiu keliu. Ir vėl tas pasvaizdelis. Aš pasikliauju karaliumi, o kitas jam baksnoja alkūnę. Pasikliauk Dievu. Ir karalius abiems nieko nedavė. Jis nusprendė pamokyti tą, kuris pasikliauja Dievu. Grįžęs namo, jis tarė duonkepiai, iškep didelį kepalą ir pripildė šio kepalo vidų deimantais ir auksinėmis monetomis, labai dideliu turtu, didžiuliu turtu, ir viską iškepė. Karalius sugrįžta ir vėl tas pasvaizdelis. Jie sėdė ir vienas šaukia, pasikliauju karaliumi, tik jau su gerais rūbais, pasikliauju karaliumi. O kitas paprastas, pasikliauk Dievu. Karalius išlipo, tu pasikliauji karaliumi? Taip, jūsų didenybė, tik jumis pasikliauju. Imk kepalą. Ir karalius išvažiavo. Vėl kitą kartą atvažiavęs karalius mato, kuris pasikliovė Dievu, jo nebėra. O šitas vėl sėdi. Pasikliauju karaliumi. Karalius galvoja, kad tave kiškis, aš jam nesuskaičiuojamus turtus daviau. Kodėl jis vėl ant kelio? Ot, niekšelis, reikia įsiaiškinti, paslėpė kur nors urve. Karalius išlipa ir sako, ei, vyriški, o jūsų didenybė, pasikliauju jumis. Ei, žmogau, prisimeni, aš tau bulkos kepalą daviau. Taip, atsimenu. Nu ir ką? Kas čia per duona? Kai ją pakėliau, ji buvo tokia sunki, kad pamaniau, jog žalia, ir pardaviau už 10 monetų žmogui, kuris pasikliovė Dievu.
Tas, kuris pasikliovė Dievu, ją atidavė savo žmonai. Žmona pradėjo pjaustyti ir rado brangenybės. Dabar jie labai gerai gyvena, pasikliauju jumis, ponė. Karalius tarė, kvailyto, dabar net aš supratau, nepasikliauk manimi, pasikliauk Dievu. Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.